Biškė pražioplinau rytą, reik pasiskubinti. Aš tokiu metu turėjau būti paplūdimyje, nuėjęs pusvalandį kelio. Kažkaip sunkiai miegojosi, ilgai varčiausi. Gal kad vakar ilgiau palsėjau, tai buvau gyvybingesnis, daugiau energijos ir nesinorėjo miego. Tai... O paskui kaip užmigt ir žadintuvas suskambo, bet kažkaip neužfiksavau ir žiūriu, kad apie 5 minučių pramiegojau. Skubintis. Sveiki atvykę į Cathedral Cove. Wow. Tuoj vanduo sukils ir nebebus jau praeinama čia. Aukščiausias vandens taškas 11 valandą pasieks. Dar turim laiko. To, koks šlapias smėlis, tai panašu, kad vanduo, nu, iki čia realiai sukylo. Tai čia stovėdamas daugiau mažiau būčiau saugus.
gera nakvynė palapinė. Va, bangos aukštai eina, prasme, purslai, tai su šlapčiu. Saulė tai pasirodo, tai pasislėpė, bet turintam niekad prabūdau 6:06, kažkas tokio. O turėjau prabūst 5:05, tai visai čia greitai susisukau bėgte. Ir jo, kadangi čia prieš keletą metų buvo stipri liūtis ir matosi daug ir nuošliaužų, medžiai nuvirtė, ženklai sudėti, bet žmonės vis tiek eina. Žmonės vis tiek eina ir kiek paskaičiau komentarą, sako, viskas praeinama. Tiesiog valdžia dar bijo atidaryti kelią dėl galimų visokių griūčių, tiek augmenijos, tiek akmenų, nes nu, viskas pakibė. Iš tiesų, reikia geros liūties ir tada plauna. Tai čia irgi teko leistis emergency. Bet pažiūrėjau, Google fotkė, žmonės čia lipo, vorele, vienas kitam padeda. Nu, išradingi žmonės. O, natūralus dušas. Super. Varau, palysiu. Taip gerai, taip atgyvinu. Geras sitas. Smagiausia tai, kad tokioj populiarioj ir turistiniai vietoj gali vienas nuogas išsimaudyti po laukinių dušų, krioklių. Epik. Nu ir viskas, saulė pakilo ir jau nebetas vaizdas. Nebetas. Nu ką, reiks apdžiūti. Vanduo kyla, irgi reikės tuo keliuku užkilt per tvorą. Aišku, iš kitos pusės jau ne sezonas, ruduo, tai jau turistų ženkliai sumažėjo. Bet va, oras geras, visą dieną 22+, tai jokių problemų. Do not go under the arch. Nu, sorry, praėjau. Šiaip tai šita Cathedral Cove'as nėra, jisai uždraustas čianais lankytis, tiesiog yra keli skirtingi būdai čianais patekti ir skirtingi keliukai, tai bent jau sausumą galima, man atrodo, dviem keliukais praeiti, o kiti tai baidariam atplaukia arba su kateriais atplaukia, tai skirtingų būdų čia patekti, kai pati lankytina vieta jinai nėra draudžiama, tiesiog vat būtent dėl to, kad čia buvo nuošliauža. Tai tas kaip ir pagrindinis takelis, kurį vis tiek daugumą peina, jisai va tipo yra uždarytas, pats kaip takas. Bet kaip lankytina vieta niekur nėra, ten ženklų, kad draudžiama būti čia ir panašiai. Bet čia masė tai rimta nukrito. Jo, nuplovė. Kol čia dėjusi batus, žiūri kažkoks keliukas. Labai knieti pabandyti užlipti. Gal kažkur veda. Arba anksčiau vedė. Iki nuošliaužos.
Nu jau juo nusileis būtų reikalų. Bet čia kažkokį takelį matau. Nu va. Nu va, grįžau į savo bazę. Rubeliai džiūsta. Šoksiu ant dviratuko, lėksiu į kavinukę, man šiandien laisvadienis, šiandien dviračių neminu, tai tik iki kavinės, ten pasidaryti darbus, sumontuoti vlogą. Va, kebra, plaukė iki keivo. Gerai. Ant ratukų valtelė, varikliukas 250. Iš savo važinėja. Nereikia traukinėti variklio. Turiu visus dar prigrėps, va. Water taxi. Niekur nieko. Ką leidžiu laisvadienį savo. Ir arbatėlę, picų gabaliukus valgau. Ir siunčiuosi muziką. Reikia atsisius muzikos nemažai. Šipidėjimą soundą kapoju, biškį sutartis dar susitarkiau, žodžiu, laisva diena, tai reik pasidaryti darbų. Nes paskui, kai mini kasdieną ir vakare nu nesinori, nėra energijos iš tiesų dar. Tiek dar neadaptavausi, kad, nu, kad po minimo dienos galėčiau pilnai ten dar visokius reikalus tokytis, dažniausiai norisi persimės medžiagai kompą ir reikia mėgoti. Tai dabar išnaudoju dar tą laisvą laiką, nes ir to viskas ant dviratuko minu ir judu jau po truputį link Taurangos miesto, atrodo taip vadinasi. Na ir kol turiu patogį rozetę, tol irgi pasikraunu. Jau sutemo, oras nėra labai šiltas, jau su maikė taip sėdėti laukia, nėra labai fainai. Tai jo, pasižiūrėsiu dar kokiu klausimu, jūs šiandien su laiku man surašėt. Tai gal kažką pabandysiu jums atsakyti, kas prieš tos paskutinius vlogus įdomu buvo jums. Krapnoja. Jo, pasisėdėjau kavinukiai. Buvo dar užsikusios dvi lietuvaitės. Tai paplepėjom, pašnekučiavom apie Zelandiją, apie Australiją. Gau dovanų šokolado, tai labai ačiū. Suvartosiu, manau, per ateinančias dienas. O dabar praverčiau kelis paskutinius vlogus, tai jo, biškių klausimų susikaupė. Paskutinis buvo dėl to maišo, kurį mes kalbėjusi rūbus. Tai čia tipinis tiesiog sausas krepšys, taip turbūt vadinasi, kurį įdėdi daiktus, kad tu nenorėtum, kad jie sušlaptų. Tame maiše aš laikau palapinę kilimėlį ir miegmaišį. Tai aš tą techniką sugalvojau Indonezijai. Tai visai gerai. Iš tiesų nereikia kažkokio kibiro ar krepšio, tiesiog tą patį maišą.
vandens, muiliuko, rūbus ir skalauji. Taip pat gavau nemažai klausimų dėl muzikos, kurios naudoju savo vloguose. Tai jeigu jums patiko muzika kažkuriam vloge, tai visą laiką tame vloge, jeigu nueisite į vlogo aprašymą ir paskrolinsit į apačią, bus Music of this video. Ir aš ten surašau visas dainas, kurios buvo panaudotos tame vloge. Tai išsirinksit. Kitas klausimas, kodėl, Aurimai, kodėl nepasiėmėjai dujinės viryklės? Na, kadangi aš labai daug laiko sudeginu ant pačio vlogo, ir kadangi dienos nėra labai ilgos, tai nesinori dar laiko deginti ant maisto gaminimo. Tai aš tiesiog va, kažką parduotuvėlį nusiperku, kažką užkandu, kažkur kažką paragauju ir aš maisto nesuvertinu ir nepervertinu. Tai man nėra tas maisto gaminimas kažkokia egzotika. Tiesiog nenoriu tam skirti daug laiko, geriau aš vlogam skirsiu, filmavimui skirsiu daugiau laiko. Tai dėl to. Kodėl kelioninė buvo pasirinktas hibridinis dviratis, elektra palengvintų? Na, aš nemėgstu sukčiauti, o man elektra yra sukčiavimas. Tai manau, toksai būtų tiesiausias atsakymas. Klausimas dėl filmo. Įmanoma filmo irklais per Atlantą užsienį pažiūrėti per kokią online platformą? Na, dar filmo sukasi Lietuvos kino teatruose, tai kol kas dar to negalima padaryti, bet manau mėnesio bėgyje turbūt. Filmas jau atsiras ir online platformose, lietuviškose, bet jisai jo bus pasiekiamas jau visame pasaulyje. Tai dar truputį reik kantrybės. Kaip saugau dviratį, kai miegu? Realiai paguldau. Jeigu matau, kad kažkokia labiau pavojingesnė vieta, tai paguldau, kad mažiau matytųsi aplinkui jisai, o tik tais palapinė. Arba tiesiog prie palapinės pastatau. Kas liečia parduotuvės, tai patys suprantat, tu gali dviratį prirakinti prie stulpo, prie tvoros ir nueiti tą parduotuvę apsipirkti, bet daiktų neprirakinsi, tašių neprirakinsi, tai ta prasme sunkiai ir apsauga yra tokio dviračio su visa įranga. Bet čia kultūra visai kitokia. Visai kitoks požiūris į keliaujančius, į dviratininkus. Ir to pačioj Skandinavijos kelionėje aš apkeliavau 14 valstybių. Lietuva, Latvija, Estija, Suomija, Norvegija, Švedija, Danija, Vokietija, Olandija, Belgija, Prancūzija, Anglija, Liuksemburgas, Lenkija. Ir realiai niekur nerakinau. Pusę metų kelionė, niekur nerakinau. Visur atremdavau dviratį tiesiog kažkur ir nuėdavau apsipirkti, nuėdavau pavalgyti. Faktas, tu atvirai nepalieki, tu daiktų elektronikos, dar kažkokiu, stengiasi viską uždaryti. Ta tašiuką vieną su savim, su kamera piniginė, tenais pasimti su savim į parduotuvę einant. Bet visą kitą tu palieki, nes nu, tu neprirakinėsi, ta prasme. Tašių su savim 30 kg neprisinešiosi, nu neįmanoma. Tai jo. Smagu, kai žmonės nešukuoja kas 5 minutės. Hey mister, where are you going? Tikrai taip, ponai ir ponios, tikrai taip. Ta prasme, čia ausim, tai atgaiva. Visi civilizuoti žmonės pasiklausę, kur kaip ką keliauju, iš kur esu, bet tikrai jokio įkyrumų, jokio lendimų į palapinę, lietimo tavęs paties ir tokių va, klausimų nebėra iš šono rėkaujančių. Tai tas labai fainai. Galėjai ir tu kokią meškerytę pasimti? Na, man kažkaip kelionėse nesiseka su ta žvejyba, tai nusprendėm, kad turbūt kai apkeliausiu visą Zelandiją, turbūt dar truputį bus laisvo laiko likusio, tada su Paulium kažkur nulėksim pažvejoti. Tai žvejybos bus, bet turbūt bus po... Gal kažkur eigoje užtaikysiu kažkur pažvejot, bet šiaip žvejybo turbūt bus po kelionės Zelandijoje. Nu jo, čia vėl apie dviračio palikimo, kai numaudytis ar šopintis. Sakau, nelabai yra kitos opcijos. Tiesiog turi palikti, pasiėmi su savim kas brangiausia. Tai tokia buvo pagrindiniai, manau, čia klausimai. Ir tiek, jo, šiaip diena smagi. Cathedral užskaityta, viskas fainai. Ir rytoj jau vėl pradedam minti
pedalus, suksim, kelsiuosi anksti, nes dar turėsim tokią lengvą fotosesiją čia, hot beach'e, tai reikės anksčiau man atsikelti, todėl smingu miegoti, ilsėtis, vandenyno bangos ramina, tai tas fainai. Ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad sekat ir sumatysime rytoj ant dviračio. Nu, tik jį tęsiasi.